Aš žinau, kad išdiksniuosiu vizitėlę. Jie ten mažyčiai tokie, kad į kišenę galima būtų paslėpti ir pagalvojau perkelti tą mikro į makro. Ir ta koncentracija į mažą daiktelį, tai yra taip subtilu, kad tie maži daikteliai, kurie gal yra delno dydžio, gal dar mažesni, jie padeda tau išgyventi. Jie tiesiog galėjo tik pasiimti minimaliai kažkokių savo daiktų. Jie tada labai taupė dėl to, kad nebuvo. Tai tokia patiriminė refleksija šiandieniniam žmogui užeiti ir patirti tai, ką galėjo, galbūt galėjo jausti to meto mūsų šviesuoliai, kurie buvo per jėgą priverstinai iškeldinti iš Lietuvos. Gal kažkas ateis, tenai pasėdės, padainuos, gal kažkas ateis, kažkų pasodzis, gal kažkas ateis, kažkų apipaišis, parašys. Ir tegu tai būna kaip padėka tiem žmonėm, kaip atminties saugiklis, kad išsaugotume tai, kokį krūvį į mus įdėjo tie žmonės, kurie sumokėjo tokią didelę, galbūt ir per didelę laisvės kainą. Kad tai bus gyvas santykis su tremtimi tų žmonių, kurie atsilankysis.